Sono uguale, ora è. Sì, Jungs. Super. Jungs. Ok, power game o normale? Questa è normale, trovi, ok, più sta danno. Sono uguale, Lux, va bene, ora. Žinai, kas ne, nepatiko man, pavyzdžiui, kai kelia koja, tu labai vangiai tą ranką kėlė taip, atrodo. Nėra tokio koja. Koks, atmestinai taip. Ir buvo pora, kad va, praeina ta koja, nes ta gynyba vangiai tokia. Biškai žvaliau gynyba, smūgiai žvalus, gynyba irgi turi būti žvaliau, ne? Kad po to nebūtų o tokių nesąmonių kliurzų, ne, visokių. Tai. Nes buvo pora tokių kėlė ir taip prasukai. Žinai. Šyro gerai praėjo, matei, atgavė iš karto. Buvo, hup, netikėjęs. Ir kai, žinai, sakau, tai jeigu turi pasistengti, žinai, atsipalaiduot, kiek įmanoma, ir, žinai, tiksliai keisti jėgą, kažkur du įmuši galingai, kažkur tris, kažkur vieną, bet kad nebūtų, kad varžovas mato tavo įtampą, tai jį visą laiką kabinį stipriai, žinai, man tada labai lengva gintis, nes jis žino, kad kiekvienas smūgis bus stiprus, jeigu tu tik biškį pakeisi kažką, prišoksi, atšoksi, žinai, užsuksi, nebus labai sunku. Vėlė, prisimėjau, kad tu žaidą darau. Aha, va, nu, matai, iš karto jis pradėjo trauktis, tavęs bijot, žinai. Labai gerai šumolis, žinai, atsipalaidavai, kovoje perlaužį, žinai. Pradžiai toks įsitempė, žinai, labai lauki, kol jis kažką padarys. Biški, tu jį daugiau... Ugni, žiūrėk, tu biški daugiau užsuk į šį čia šalia. Tu, nes tu šalia būni, va, tu čia tik keitiesi, žinai, nu biški, čiu. Bet tai taip slysta. Aš kai einu linkos, ir tu točių nedarai, čia, arba jau čia kalė, arba čia. Kybo, bet nedamušė. Pasidešinė, mušėjai. Tada nėra. Čia jie įsitikėtų. Kartą. Rankas pasikelė. Gerai. Nelauk, nieko, draskykis.